Mėly mokiniai, šiandienos tema Antano Škėmos asmenybė ir jo... Mano vaikas ypatingas. Ar jūs suprantat, ar jūs apskritai ką nors suprantat apie vaikus? Ne tokia mokytoja turi būti. Jūs apskritai pašaukimą jūs turit ar ne, ar jūs čia tik dėl pinigų dirbat? Apskritai kavą visą dieną geriat, o mano sūnus jis toks gabus, protingas, o jūs ką, jūs apskritai kompetenciją turit kažkokią ar ne, ką jūs čia veikiat? Bet jis dvi savaitės nebuvo mokykloj ir neatliko namų darbų. Tai aišku neatliko, mes atostogavom Turkijoje. Spalio mėnesį? Kartavome? Tai aišku spalio mėnesį, pigesnės kelionės. Aš jau pasakysiu taip, jeigu jūs neištrinsit paskutinio dvejeto, aš kreipsiuosi į ministeriją. Jūs nežinot, mano pusėsirė dirba bankė, mano vyras inžinierius, aš važinėjau BMW, aš jūsų žlugdysiu. I see it coming round again. Zinutė, aš pasiūsiu reikalų. Šiandieną vyksta Helovino diskoteka mūsų gimnazijoje. Direktoriau. Reikalų būdinčių mokytojų. Bet jau spalio mėnuo. O mes susitinkam ir kaip su mano tuo etatu. Ai, dėl etato. Tai čia pasekretorė jūs nuėjusit. Aš tokiais niekučiais, žinot, vadovauk visai gimnazijai ir kiekvieną ten etatą bus tie jūsų etatai. Dabar žiūrėti prie reikaliuką. Tai iš tikro mūsų diskoteka. O tai ir... pamatyte, o už tą diskoteką, na, kaip patildama darbelį, bus pinigai. Zinutės, aš nežinau, kaip jūs mane tai uždega degančios mokinių akys. Akys? Dėl mokinių. Akys? Pažiūrėkit. Jie net skelbimą rašo su klaidu. Tai yra kur tobulėt, Zinutė, mokytoja mūsų ekspertė. O jūsų vaikai su klaidom skelbimus rašo. Pabudėsit? Ir
If you don't have sex, don't be a beast. Now make no family trees. Now say, who I go come next? You my fee have sex, but where are you rex? Make sure it have the tight mark, it and the text. But what you young girl, know what is I expect? Them say you so wake up, and I see them so we said. Our moms, you have you to show our respect. Girl, no forget. Bam ba dam ba dam bam bam bam. Bam ba dam ba dam bam bam bam. Bam ba dam ba dam bam bam bam. Bam ba dam ba dam. People are get bam ba dam ba dam bam bam bam. Bam ba dam ba dam bam bam bam. Bam ba dam ba dam bam bam bam. Bam ba dam ba dam bam. Kazakevičius yra? Esu! Tai gal nori pasipušos? Lemba, aš niekada nesipučiau su bernais. Tai nebūk myžiniam tu. Kas čia per susirinkimas? Greitai, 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 greitai iš tualeto. Taip, taip pasikalbėsiu. Jūsų kūryba? Mano. Taip, mes paaiškinsim visas taisyklės. Ne. Ne. Taip, tuoj. Sakykit, prašom, kada linksniuose rašo nosinę raidę? Vienaskaitos karininkė. Ir? Daugiskaitos vardininkė. Ach, nusėmė! Labu, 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 gyvai, gyvai. Lemba. Ji ką negyva? Lemba, po galais, po galais, po galais. Šūdas. Tenkam jai į klasę. Zinutė! Zinutė! Ar jūs girta? Mokytoja pasigėlė, ekspertė. Nu, tu pagalvok, prestižinėje gimnazijoje. Pone direktorė. Zinutė! Pone direktorė! Zina! Nu? Ar aš turiu visą datą? Antano škėvos asmenybė ir jo. Mano vaikas ypatingas, ar jūs suprantat? Ar jūs apskritai, ką nors suprantat apie vaikus?